Vandeniu skiedžiamas alkidinis antikorozinis gruntas metalui vidaus ir išorės darbams. Bekvapis. Skirtas metalinių konstrukcijų iš juodo metalo, senos cinkuotos skardos, aliuminio paviršių gruntavimui prieš dažymą alkidiniais, tirpikliniais ir vandens emulsiniais dažais. Gaminamas dviejų spalvų – pilkos ir rudos. Senus besilupančius dažus ir rūdis pašalinti mechaniškai, paviršių nuriebalinti būtiniais chemijos priemonėmis, o aliuminio paviršius pašiaušti iki matiškumo naudojant švitrinį popierių. Grunto skiesti nerekomenduojama, nes skiedžiant blogėja produktų antikoroziniai savybės. Nudažius šiuo gruntu, metalinis paviršius yra užblokuojamas ir jį nesiveržia rūdys. Geras dengiamumas. Gruntas yra elastingas,